One, two, three. Iš Vilniaus į Kauną aš nešu žinę, kad visiškai greitai kovo 12 dieną mūsų humoro klubas bus laisvalaikio namuose Nautilus, kur mes darysime puikų šau. Ir tu turėtum tenais ateiti ir gerti kokteilį. Gerai, atvažiuosiu. Sveiki, Kavenskai. Čia Rokas Žilinskas. Panai. Žinot, kas man labiausiai patinka? Tokiuose vat popietiniuose pasivažinėjimuose po Vilnių. Tai, kad tai nėra Kaunas. Kauna! Taip! Vat va įdomu, ar Rokas Žilinskas yra iš Kauno. Roko Žilinsko kokteidas. Kavenskai. Aš atvažiuoju pats jūs. Aš Roko Žilinskas. Bet baisiai, baisiai linksma. Justinas. Taip, čia aš. Malonus Rokas. Jis irgi Rokas, ar ne? Kartais. Kartais būnu ir toksai, taip. Tai va, labai malonus susipažinti. Man irgi. Viskas tvarkoja, nes aš nežinau, dabar visi manęs klausia, ar maždaug, o tai kaip Rokas Žilinskas reaguoja ir maždaug. Visi turi gerai savo darbą dirbti. Žurnalistai, žurnalistų, politikai, politikų. Tai jau tikiuosi, kad mano mokesčius tvarkingai tenais viską skirstysit ir... Tai yra atėjo ta akimirka, kaip keista. Tiesos, the moment of truth. Labai keista. Tai va dabar jau galės sakyti, buvau susitikęs ir žodžiu, kad viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja. Man buvo atleisti. Gerai, atvažiuosiu į Kauną. Tai, paliksiu savo kortelę. Ir kovo 12 dieną, ketvirtadienį, iš tikrųjų mes galim rezervuoti staliuką Rokui Žilinskui. Dėkuoju.